vis tik tai neblogos emocijos po penktadienio rungtynių. Šeštadienį atskrydom čia, šiandien pailsėjom. Aišku, ir buvo pagrindinis treniruotės tikslas, kad aišku, žaidėjai truputį jaučia tokį nuovargį. Tai tokia, kad išeitų geresni, šviežesni, tokie daugiau patonizuoti ir va, tokį treniruotę turėti. Visi kiti sveiki ir tikrai pasiruošę rungtynėms, suprantam svarbą šitų rungtynių ir atsakomybę, kuri gula ant mūsų pečių. Taip kad turim visų pirma, aišku, išeiti gerbdami varžovą, bet turėdami savo argumentų ir manau, kad tikrai rasim jų. Taip kad laukia įdomios rungtynės. Įspūdis, aišku, toks, kad čia top klasės komanda, tai turbūt ir rudenį, ne taip seniai turėjom progą puikiausiai įsitikinti. Top klasės žaidėjai, tai aišku, visą tą, reiškia, sukuria tokią areolę. Bet matom, kad irgi jie po pralošimo Ukrainos komandai, vis tik tai, aišku, manau, irgi ne, vadinkim taip, bus užsivedę, tai taip, kad mes turim laukti tos inirtingos kovos, kadangi jie norės ir įrodyti ir pagaliau jie, jų siekimų aiškus, tai taip, kad mes, sakau, dar kartą ir analizavom ir žiūrėjom savo žaidimą ir savo sakykim, taktinį įsidėsimą, kad galėtumėm prieš pasipriešinti varžovą. Man ypatingai svarbu, kad mes išeitumėm su gera energetika, nu, ir susikaupę, kadangi matyt ir kamulio kontrolės neturėsim, vadinkim, šituose rungtynėse, tai taip, kad daugiau turbūt gynybinio darbo atlikti reikės, tai taip kad tas darbas laukia sunkus ir fizinių jėgų daug reikalaujantis, bet aš manau, kad rasim tos žaidėjus, kurie galės tą atlikti. Na taip, aikštė super, stadionas irgi jaukus. Gaila, kad nebus fanų, nes, manau, būtų atmosfera dar geresnė. Aikštė, kaip ir minėjau, labai labai gera. Pirmą kartą tenka ant tokios treniruotę daryti ir galbūt pavyks rungtynės. Na, manau, kad turėsim disciplinuoti gintis, kadangi vis tiek serbai labiau kontroliuos kamuolį. Na, bet stengsimės kontratakuoti, bet svarbiausia ne disciplinuoti gintis ir nepraleisti įvarčio. O progų, manau, tikrai susikurs. Vis tiek bus įniršę, gal supykę po tų pralaimėtų rungtynių. Na, bet serbai, kaip ir žinom, jie moka žaisti futbolą, tai manau, jie darys tą, ką ir visuomet darydavo.